Sveiki. Šiandien rugpjūčio 28 diena, pirmadienis, 551 karo diena. Aptarsim įvykius, kokie įvyko iki šio momento, sakykim. Kas gero fronte, kas pasikeitė. Tai pradėsim nuo to, kad pirmiausiai dėkoju visiems, kas remiat kanalą spausdami like po video. Taip pat, kas prisijungėt naujai prie kanalo, dėkoju, kad stebite, matau pastovius žiūrovus, kurie stebi. Lygiai taip pat didelis dėkui. Taip pat dėkui, kurie prisijungė prie Contribee platformos paremti projektą. Rugsėjo pradžioje vėl bus loterija vienam asmeniui, kas pašaudyti keturiais ginklais šaudykloje. Štai tiek. Visiems padėkojau, pasakiau sąlygas, pasakiau, ką galima turėti, kokią pramogą turėti. Ir pradėkim apžvalgą. Kaip ir girdėjom, šiandien Rusijoje vėl buvo sunaikinta apšaudytas aerouostas. Ten sunaikinti lėktuvai, strateginiai lėktuvai, kurie neša bombas, labai gerai. Maskva vėl nemiega, vėl gerai. Maskvos apšaudymas įvyko. Ten į detales nelysiu, nes ne mano sfera. Aišku, dronai mano sfera, bet ne to tipo dronai. Girdėjo turbūt irgi naujieną, kad Kryme buvo papjauti, galima taip sakyti, 14 papjautų karių teritorijoje. Tai turbūt vėl gūro darbas, tas, kuris įsilaipino majak krantinėje prie majak vietos ir ten, dabar nesiminu, kokį, gal 340 km turėjo nuėti mažiausiai. Ir padarė turbūt harachiri. Nieko, minus 14, irgi gerai, lovose. Reiškia, darosi nesaugu net Kryme tarnauti. O ten jūra, tikrai vanduo šiltas, galiu pasakyti. Tik ką grįžau nuo tenai. Įlindęs buvau. Tai situacija tokia, kad karas vyksta, sakykim taip, vienur geriau, kitur blogiau. Mes suprantam tą dalyką, kad žūsta žmonės, žūsta ukrainiečiai. Jie kovoja, žino dėl ko, kartais netgi patys, kai pasakoja istorijas, tu užduodi klausimą, ar tu privalėjai tą vykdyti, nes tai yra savižudiškos iš kartų užduotis. Gauna užduotį, žino, kad tai yra savižudiška užduotis, nežino, ar grįž, bet jis vykdoja. Tai ant kiek yra to patriotizmo, yra daug. Kai sako, kad pritrūks karių, atsakau, tikrai karių nepritrūks. Rezervai yra paruošti, dar ruošiami, taip pat mobilizacija ruošiama. Klausimas pas rašistus, ar nepritrūks. Pofi, kad ten 130 milijonų gyventojų. Bet kiek ateis tarnauti ir kokio lygio ateis tarnauti? Va čia kitas klausimas. Pradėkim nuo to. Jeigu jisai gyveno N metų kažkur, tai užmirštam kampelėje, kur elektra ateina su dviem laidukais, apie trifazį net pamiršti reikia. O apie dujas ten net pasvajot tik tai. Tai ką jisai gali padaryti? Jo gyvenimo tikslas yra išgerti alkoholio, pasižiūrėti televizorių ir būti laiminga. Tai vat, tuo ir pasižymi tas rusiškas pasaulis. Jis nori mokinti mus gyventi pagal savo taisyklės. Bet gal ponai, vatnikai ir visi kiti, tie, kurie prijaučia rašistams, Z komandai ir visiems kitiems. Gal nustokit mokyti mus, kaip reikia gyventi, ką reikia šnekėti, kad reikia žiūrėti ant jūsų kažkokius kanalus. Aš juos žiūriu, ponai. Aš žiūriu tą ORT1 jūsų kanalą, RTR, NTN, vlogerius, Trinacija, ten toks yra vienas. Galėčiau vardinti ir vardinti. Iš kur pas mane informacijos yra? Kartais iš ten ir gauni irgi geros įdomios informacijos, kur aš jūs per dantį galiu pratraukti. Sorry, hebra, man pofik, kas jūs tokie esat. Čia galit rašyti, jūs esat gudrus ir kieti klaviatūros kariai, daugiau niekas, ant sofos sėdintis. Pizdabolai, aš taip pasakysiu, galbūt eterį nebūtų galima pasakyti televizijos, bet čia yra YouTube kanalas, sorry, už leksikoną. Tai va, trumpai išsiliejau, nu, taip galima pasakyti. Einam prie fronto. Tai pradėsim nuo Kupiansko limano krypties, čia visi aiškina, kad čia, taip, čia yra sunku. Galiu pasakyti, Kupiansko limano kryptyje yra sunku ir kuo visa tai baigsis, turbūt, pasakyčiau, turbūt velnės žino. Nes pirmas dalykas tai, kad rašistai ten sutelkia didelę kariuomenę. Vėl gražino apie 110 tūkstančių žmonių, iš čia buvo jau permesti rezervai į pietus, buvo prie Bachmuto permesti rezervai, pasinaudota kaip rezervais, ta prasme.
ir vėl atstatė skaičių apie 110 tūkstančių. Įvyko rotacija ir atstatė. Žmonės, kurie yra fronto linijoje, kalba, nu vis tiek perimam tą radio ryšį. Šaukiniai, sorry, zekiški, nu, Z komanda, ką padarysi. Tai vat, šitoje vietoje yra sutelta didelė kariuomenės dalis, sutelti tankai, šarvuočiai, artilerija, zenitiniai reaktyviniai zenitinės ugnies sistemos, viskas, kas įmanoma. Vėlgi, jau pasigirdo kalbos, kad ruošiamasi keisti kryptį. Vieni nurodinėja, kad juda link Svatovo, kol kas apie tai aš nekalbėsiu. Šiam momentui mes turime, at, žemėlapį atsidariau, Sinkivka. Tai vat, galit pasižiūrėti, Sinkivka yra nuo nulio iki Sinkivkos 1,76 km. Reiškia, sunkieji kulkosvaidžiai jau siekia, 30 kalibras siekia, toliau artilerija ir visa kita minosvaidžiai siekia. Reiškia, Sinkivka yra dideliame ugnies, škvalinės ugnies zonoje. Tik tiek galiu pasakyti. Ir klausimas, ar neatlaikys. Jeigu ir neatlaikys, tai yra viskas normalu, tai yra karas, mes suprantam, kad vienoje vietoje tu laimi, kitoje praloši. Tikslas yra ne žemių perėmimas, ne teritorijų perėmimas, o kuo daugiau padaryti priešui nuostolių, susidaryti savo palankias sąlygas, pritraukti rezervus ir perėti kontrpuolimą. Aišku, tai reikia planuoti. Tai vat, kai visa tai bus įgyvendinta, aš manau, kad tai šitoje kryptyje irgi vis daug kas pasikeis. Bet šiam momentu ukrainiečiai yra sutelkę dėmesį į pietus ir laikosi to plano, kad judėti pietų kryptimi. Žiūrėsim, kuo visa tai baigsis. Manau, kad viskas bus gerai. Pietuose ten verda bušiai. Tai va, Sinkivka yra atakos objektas šiai dienai ir toliau yra atakos sekantis objektas, antras atakos objektas Petropavlivka. Jeigu jie čia išeina, kaip ir sakau, sudaro daug problemų ukrainiečiams. Apie tai buvo kalbėta. Aišku, toliau juda Kupianska Vuzlovoje ir iš čia pradeda kontroliuoti jau krovinių tiekimą. Iš čia pradeda judėti, kaip ir sakiau, iš Valuikų trumpuoju keliu. Ten yra 70-80 km, geležinkelis, negaliu sakyti, kiek užims laiko, bet įsivaizduokite tai, kad tu turi tiesioginį greitą pristatymą, jokių tarpinių stotelių. Šiai dienai visas krovinių judėjimas vyksta panašiai, tik tai, kad juda į Svatovą, atsiprašau, į jo, link Svatovo ir tenai iškraunami vyksta vat, Svatova, matot, įdedu tašką ir iš čia jau juda link fronto, tai iki fronto yra 14 km, tai yra vienas iš artimiausių kelių. Toliau, kad iki Svatovo ateik, iš Valuikų yra irgi apie 80 km. Tai suprantat, kad jeigu yra Rusijoje sandėliuose amunicijos, turi paruoštų rezervų, nu, paruoštų, neparištų, surinktų Moskvos turguose, kas turi pasus ir atvežti į vonkomatą, ten aprengti ir išsiųsti į frontą, tokius irgi siunčia. Techniką, viską galima pristatyti labai greitoju būdu, kaip matot. Aš žinkliu judama į va šitą tašką. Starobelską. Į Čenai. Čia prisistato, toliau vyksta logistika jau iš traukinių, arba leidžiasi žemyn į kitas fronto linijas, arba išsikrauna ir juda link Svatovo, link Trockės ir link šitos vietos, sakyčiau, įvardinčiau dvoryčną, atsiprašau. Tai vat, jeigu jie turi gerą pristatymą amunicijos, jūs suprantate, kad jos negaili. Tai vat, būtent, ką mes matom, Sinkivkoj, tai jie ir padarė. Maksimaliai naudoja ugnį ir jos negaili. Aišku, Svatovo kryptyje, tai vat, būtent šitoj vietoj, lygiai taip pat prasidėjo mūšiai, kiek, aišku, jie ir nesibaigė. Klausimas tik tai kokio intensyvumo, nes jiems reikia, kaip ir sakau, šitą kelią pirmiausia išėti. Jeigu padarys iš čia judesi link Kupiansko, o anie nusileidžia į kelią, automatiškai ukrainiečių
šita pusė lieka apsupime. Vat galit pažiūrėti, koks visai neblogas pas rašistus gaunasi manevras. Jis yra tikrai apgalvotas. O tai va, viskas atrodytų ant žemėlapio. Tai nebūtų tragedija ukrainiečiams, bet tai apsunkintų kai kurių padalinių aprūpinimą. Tai va, šita situacija klostosi kol kas ne ukrainiečių naudai. Taip, rašistai turi daugiau pajėgumų, to niekas neneigia. Tik dabar jie turi ukrainiečiai išnaudoti būtent gautos technikos ir įrangos pranašumus. Ir jeigu jie tai išnaudos ir suplanuos mūšius, nemanau, kad ten įvyks tai, ką suplanavo rašistai. Nu, žiūrėsim. Toliau judam apačion, link pietų, Lisičiansko kryptyje, Rubežnos kryptyje, tai yra Bilogirovka. Čia pagrindiniai mūšiai verda vis dėlto Bilogirovka. Šitam kvadrate. Čia rašistai bando įsitvirtinti, tiksliau užimti šitą teritoriją ir įsitvirtinti. Tai logiška, kad yra į Serebrenk, jie turi išeiti, kad išeitų toliau ant limano. Tikslas yra čia. Bet čia kol kas jokių pasiekimų nėra. Taip pat nėra jokių pasiekimų nuo Spirinės, Zolotarivkos, sakykim, judant link pramoninės zonos Bilogirovkos. Čia jokių pakeitimų nėra, ukrainiečiai kol kas laiko puikiai gynybą. Bachmuto krypti, kaip ir minėjau vakar, yra praradimų pilkosios zonos, bet tai yra nemirtini praradimai, tai yra Berchivka ir teko ukrainiečiams šiek tiek apleisti savo teritorijos, bet manau, kad tai bus laikinai. Daugiau jokių pakeitimų šitoj vietoj nėra. Tai judam toliau link šiaurės. Čia tiesa, rašistai permetė dar papildomus rezervus ir va būtent tie rezervai ir buvo permesti iš Kupiansko krypties, kas kišiausiai. Iš Kupiansko įmetė į čia, o į Kupianską atmetė papildomus rezervus. Tai čia tikrai verda intensyvus mūšiai ir rašistams būtinai reikia išstumti būtent ukrainiečius iš užėmimos teritorijos iki linijos Chromova. Va šitos va linijos. Tada jie jausų saugus, nes taip apsaugotų Bachmuto apšaudimą artileriją. Dabar būtent ukrainiečiai nuo šitos pusės kontroliuoja visą Bachmutą. Tai vat imkime, vat čia yra iki kelio Pitgorodnė ir Krasna gara. Jeigu Krasna gara grubiai tarkim 8 km, Pitgorodnė jau yra 7 km. Bachmutos va šitas kelias, per kurį dabar vežamas visa logistika, aprūpinimas yra 9 km. Ir čia kažkur iki Opitnės jie daina. Jo, 6 km. Tai vat čia tik tai iš Chromovos pusės gali visą tai atlikti. Nes skaitom, kad ukrainiečiai turi įsitvirtinę Klišievkoj. Jau mūšiai vyksta pačioje Klišievkoj. Kiek ilgai jie vyks, sunku pasakyti, nes čia lygiai taip pat metami rezervai, kad išlaikyti Klišievką. Klišievka skaitoma, kad yra aukštumoje, todėl reikia pagal tiek ukrainiečių koncepciją karo, tiek pagal rašistų koncepciją. Jeigu tu kontroliuoji aukštumas, tu kontroliuoji teritoriją. Man šiai dieną yra tikrai nesuprantama. Aš vėlgi tariausi su karininkais, šio laikiškais karininkais. Sakau, žiūrėkit, hebra, kaip suprast, aukštumą kontroliuoti, tai ką, toliau nušaus, taikliau minuosvaidis, artilerija, ne. Tars net tu neturi balistiniai duomenys šiek tiek iškreipiami yra. Reiškia, jie reikalinga tai, kad matytų teritoriją, tai kaip ir pilis. Pilis buvo statoma ant kalno tam, kad tu matytum iš toliau ateinantį priešą, bet šiuolaikinės priemonės jau atsidengiamos anksčiau, negu pilies gynėjai pamato priešininką. Taip galima sakyti. Tai vat ir čia tas pats.
Tai reiškia, tu įsikūrė aukštumoje, tu tampi apšaudomas ir labai lengva kontroliuoja, koreguoti ugnį į tave. Bet ukrainiečiai ir rašistai stengiasi laikyti aukštumas ir judėti per aukštumas. Todėl, kad tada gali daryti kiliminį apšaudimą, tą, ką daro rašistai, ir tu nesuki galvos, svarbu tau yra kontroliuoti, o ne pataikyti. O kadangi ši laikinė mūsų artilerija 155 salvinės sistemos HIMARS-ai šauna taikliai, tai kalvų aukštumų kontroliavimas nėra būtinybė. Tau tik tai reikia turėti žvalgybinius duomenis ir atidirbti savo darbą. Nu, yra kaip yra. Tai vat, būtent aktyvus mūšiai vyksta Klišievkos rajone, taip pačiam jau pačioje Klišievkoje. Toliau Andrijevka vėl išlieka nepakitusi pozicijos. Taip pat Kurdiumovkoje vyksta mūšiai dėl prie kanalo Sieveski Donetsk. Va čia va, pelytę toj pažymėsiu. Čia yra kanalas. Ir ukrainiečiai nori pereiti šitą kanalą tam, kad užimt plasdarmą. Ir jau tada judėti galės jie link Ozorianivkos ir Gorlivkos. Gorlivka yra žemyn. Taip, Avdijivka, Marinka, ten nėra ką kalbėti, mūšiai vyksta intensyvus, bet be pakitimų. Ukrainiečiai puikiai naikina rašistus, siunčia pas Kobzoną į koncertą, ten jau turbūt susidariusi didelė eilė prie koncerto. Pikas, kaip sakant, rush hour, bet nieko nepadarysi, spūstis yra spūstis ir tenai. Toliau mes turime Staromajorskas. Vis dėlto jis nieko, čia nieko stipraus nesikeičia, tik tai, kad ukrainiečiai stengiasi išeiti ant Kremenčiko. Į šitą vietą. Aišku, kai ir matot, rašistinės pajėgos kiaulės išsidėsčios panašiai. Nes nuo Novodonecko čia lygiai taip pat bandoma judėti link Kremenčiko. Kol kas mūšiai Deep State Map'as nerodo, bet mūšiai jau vyksta šitą kryptimį. Taip pat judesys yra Zavitnaja Bažanija kryptimi link Staro Mlinovkos. Šiaip įveikus šitą atstumą prie Staro Mlinovkos ir pralaužus, jie atsidurs jau saugesnėje zonoje, nes minų laukai čia yra, nėra tokia tankos, kokia buvo, kad 1000 minų į kvadratinį kilometrą. Tai nerealu. Tankis yra nerealus su atotampom, su siurprizais ir taip toliau. Tai va šitoje vietoje dabar po biškių štai ir juda. Tai kaip pasakysit, kad judėjimas, puolimas sustoja, ne, nesutinku. Lėtas, taip, ne pagal planą, taip. Bet kas pasakė, kada bus išvaduota? Tiksliai pasakykit datą, parodykit linką, kur buvo pasakyta, kad nu, Budanovas kartais pabandė prognozuoti, kad bus pavasarį Kryme, bet jis nesakė, kurį pavasarį. Tai čia lygiai tas pats. Lygiai taip pat ukrainiečiai puikiai bando eliminuoti šitą aukštumą, išsikišimą, ir čia yra aukštuma. Kaip ir sakiau, nesuprantu, kodėl kovot, kai jie galima būtų nuo Prijutnos eit link Remivka ir Volodinė ir šitą grupuotę atkirsti. Bet jie stengiasi pjauti va šitą išsikišimą, va tai. Jų sprendinys. Negaliu atsakyti, komentuoti, kodėl. Taip, judam link turbūt pačio įdomiausio, karščiausio taško, Robotinės. Čia yra tikrai daug pakitimų. Pirmoji informacija yra tokia, kad ukrainiečių pozicijos jau vat įsidėšiusios yra šitoj linijoje. Apie 2 km nuo Verbovos. Tai vat, jeigu įjungiam, taip, matom, kad jau jie yra praėję su Rovikino linija. Su Rovikino linija yra va šita va, vadinama, su Rovikino linija. Jie ją jau pralaužė ir jie išėjo į, ir, sakykim taip, plečia plasdarmą dabar. Tai vat šita vieta yra aktuali. Taip pat ukrainiečių pajėgos dabar veda mūšius, jeigu kalbant taip, tai jie veda Novo Pakrovkos va šitoj va linijoje. Ir bando išeiti
kažkur tai va į šitą tašką. Kirtus Novopakrovkos liniją atsidaro operatyvinis gylis. Tiesiai į Takmaką kelias. Aišku, sąlyginai galima pasakyti, kad tiesiai į Takmaką, nes matom dar lauka laikas, ateina laikas, kai reikės laužti šitoj vietoj dar liniją, bet jau ją galės valytis iš flango. Ir automatiškai išeina į Takmaką. Pralaužu šitą liniją. Jeigu judės Pokrovskas kryptim, tai nereikės susitikti su priešu, o jeigu ne, dar teks pralaužti čia papildomas mažas linijas. Tai vat, tikslas yra būtent Takmakas. Iki Takmako liko nedaug iš tikrųjų, jeigu taip paėmus. Tik 20 km. Tai jeigu žiūrint iš to, kiek jie dabar ėjo beveik 2,5 mėnesio, įveikė 11 km, reikia dar pusę metų. Nu, taip yra, pagal tą skaičiavimą, ką jie dabar padarė. Bet aišku, dabar lygint tai, kas buvo padaryta ir kas laukia, tai yra du skirtingi dalykai. Tikėkime, kad nebus jau tokių didelių tankių minų laukų, kuriuos reikės įveikinėti lietai ir sudėtingai. Ten turėtų būti lengviau įdėti. Bet vėlgi, rašistai turėjo 2,5 mėnesio paruošti antrom linijom. Tai neaišku, ką jie paruošė, ką padarė, kiek apsikasė, kiek užminavo. Tai kol kas nėra aišku, kas vyksta Petihankose, kadangi šie dvi brigados buvo permestos būtent kaip rezervas šitoje robotinės kryptyje, nes ten gynyba lūšta. Tikrai žodžio prasme lūšta, aišku, nebus tai, kad jie bėgs, jie atsitraukia planingai ir naudoja aregardinius dalinius, kurie užtikrina saugų padalinių atsitraukimą. Taip, yra žinių, kad vis dėlto flangas dingo. Šitam rajone Kazakski lageri flango nėra. SSO atsitraukė, sakykime, sopai, perdavė gynybą TRO, TRO net laikė spaudimo ir teko palikti šitą plasdarmą. Bet plasdarmas Antonovkos tilte yra, oficialu, kad yra salose plasdarmas, ten juda šamano batalionas. Daugiau apie kitus oficialius, neoficialius plasdarmus tik tai yra kalbama. Tai manau, kad artėtas laikas, dabar ukrainiečiai irgi tempia, manyčiau, gumą, tempia tam, kad greitą šuolį padaryt tada, kada prieš pat blogus orus. Tam, kad rašistai nesugebėtų kontratakuoti. Tai yra viena iš sąlygų. Kontratakuot blogomis oro sąlygomis yra sunku. Tada jie galės įsitvirtinti ir sekantį pavasarį vėl pradėti naują puolimo operaciją, išvaduojant savo teritorijas. Tai vat praktiškai, ką atkovos iki spalio pabaigos, lapkričio vidurio, tai galima sakyti, tai ir bus bent jau iki žiemos periodo atkovota. Tai tokia va situacija fronte. Apžvelgiau, kas įvyko. Dėkui, kad žiūrite, dar kartą padėkosiu. Nepamirškit paspaus like, prenumeruot kanalą, taip pat dalinkitės, nes kuo daugiau dalinatės, tuo daugiau žmonių pamato, prisijungia prie kanalo. Aišku, vėlgi daugiau mato, daugiau rodo kanalą platinat, tuo daugiau mes turim informacijos paskleistos, kas vyksta fronte. Nereikia numirdinti šitos informacijos, nes jos tikrai nėra daug. Pas vienus vienokia, pas kitus kitokia, mano formatas vienoks, kitų formatas yra kitoks. Jūs kuo daugiau šaltinių turit, tuo jums geriau. Dėkui ir iki sekančio.